Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Štai dar kartą Klaipėdos Švyturio arena jūsų ekranuose. Klaipėdos Neptūnas ir Vilniaus Rytas jau netrukus surems ginklus ketvirtą kartą šį sezoną. Ketveris pastarąsias rungtynes yra pataikęs 3 tritaškius iš 21 bandymų. Gailiaus 3 taškai. Gerikas Neigiamas nepataiko iš 3 taškų zonos. Labai gerai įsiliejęs į Vilniečių stovyklą. Deividas Gailius drebina krepšį dėjimų, užsivedęs Klaipėdos Neptūnas rungtynių pradžioje ir Dainius Adomaitis sužaidus minutę 40. Prašo per traukėlės, jo komanda atsilieka 8-0. Gavo Butkevičių ir sugrūdo kamuolį iš viršaus. Derekas Neigiamas čia pavojas Klaipėdos Neptūnui ir Neigiamas atsidaro šiandien. Keis Blankokas šį sezoną praranda Neigiamas kamuolį Williamsas. Ir kaip Lorenzo Williamsas prieš tai meistriškai atėmęs kamuolį dabar. Pakalbėjo čia kolegos prieš rungtynės apie Butkevičių, vėl Gailius. Ir dar 3 taškai. Čia netrukus prasidės paskutinė pirmo kelnio minutė. Stipčiaus perdimas Parohovskiui, na ir jau jokių valčių šitoje situacijoje. Dabar. O, kaip Stipčevičius dabar suranda Parohovskį. Perdama atvykti ir atakuoti. Labai greitas rankas turi Lorenzo. Koks Lorenzo. Aš kalbėjau su klubo atstovais, yra visiškai sveika. Ir Delininkaitis po krepšiu krito prieš Parohovskį. Pradė ketvirtę. Oi, koks geras Dereko Neigiamo driblingas. Ir Williamso gynyba, nesakykime, Šiaulių gynėjas. Dar kartas Sirvydis iš 3 taškų zonos. Kaip greitai tirpsta dvienas? Galėtų, bet čia tik spėliojim. Deividas Gailius. Eurolygoje. Artiomas Parohovskis dabar jau niekaip negalėjo būti sustabdytas. Ir Delininkaitis. Ir dar 3 taškai. Gerdžiūnas silpai lindo. Taip. Derekas Neigiamas. Oi, kokia subirėjusi Neptūno gynyba. Išvykoje įveikė Pasvalio pieno žvaigždes ir SkyCop dabar pagal pergalių skaičių jau palyjo Utenos Juventus. Ir Masiulio. Williamsas prieš Dereką Neigiamą. Džerajos Granto užtvara. Williamsas iš 3 taškų zonos. Dar kartą taikliai. Ir naudojantis vaizdas. DGC. Butkevičius laisvas, praignoruotas. Ir 3 taškai. Williamsas. Geras perdimas Simui Galdikui. Krašte, pusiau krašte, pikendrolas. Tarp kitko Lorenzo šiandieną jau atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Čia net nepuskablis, čia menkiausia proga tai daryti. Dar kartą galėjo atakuoti. Bet Grantas dabar netoli Butkevičiaus. Neptūnas demonstruoja didesnį ryštą, kovingumą ir užsivedimą. Na čia irgi keistas epizodas, Eimantas Bendžius taip ne. Rokas Stipčevičių, Olisevičius baudos aikštelėje. O, koks greitas šiandien Olisevičius. Ir dažniausiai prasižengianti koma. Oi, Gailius pabėga. Vaidas Čeponis niekaip čia gali užbaigti vintės. Perdavimas ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Tiesiog laužo Klaipėdos Neptūnas rytą. Bet nėra ką pridurti. Butkevičius. Daug progų turėjo. Tai gera fizinė Lorenzo Williamso forma. Panašiai kaip paskraidina Girdžiūną Delininkaitį. Bus nepakartojamas specifio LKL čempionatas. Prognozuoti, kad nors labai su Džerajus. Taip, Vaidai, bet tokių tuščių Vilniaus komandai yra per akis. Tai klaus ir svarbus Neigiamo tritaškis metimas. Neptūnas visą galvą pranoko varžovus ir švenčia visiškai pelnytą pergalę. Su tuo ir sveikinam